ką, labas rytas. Sunderland esu dabar. Pirmą išsikrovimą išsikroviau šitam prie Newcastle, tam ne pačiam Newcastle, bet motoriškė prižiūri man dabar eismą, nes autobusų daug. Jeigu čia kalbėti apie karantiną, lemba, su viena ranka sunku biškį vairiu. Jeigu kalbėti apie karantiną, tai ką? Parduotuvės dirba, kai kurios. Nes reikia užsidė. Parduotuvės kai kurios dirba, bet neleidžia žmonių į vidą. Nu, tipo, internete užsisakai prekę, arba tau į namus atveš, arba yra šitas click and collect angliškai. Nu, tipo, užtikini, tau paskiria laiką. Vieni į internetą, susirandi nuorodą, užsidedi varnelę ar nežinau, užklausą kažkokią ten užsipildai, tau parašo laiką maždaug, kada tu atvažiuosi. Nu, ne tai, kada atvažiuosi, kada laikas yra tau. O kodėl... O mes važiavėm prie čia, kodėl Sidžikas rodo sukti kairę. O nematė, važiuojame sračia. Jo, važiuojame į kitą išsikrojimą. Nu tai va, tai ką? Aš nežinau, nežinau, kiek čia tų žmonių dirba iš viso, bet... Šeši gal kartu su jie. Tai tipo, jinai viena parduotuviai dabar, ten tipo atsit prekes prisijima, dar kažką. Jis prisima prekes, du bičiai išvažiavę daro deliveris. O dar trys šiai dienai sėdi namuose ir laukia, kada grįši darbą. O tokie piragiai. O ką gali daryti? Aš jai sakau, vis tiek šitaip geriau negu namuose sėdi. Aš čia išsigandu dabar, kad aš važiavau šitą. Čia tas ketvirtas išvažiavimas. Blemba, čia jokio ketvirto nėra. Nu, čia biški taip komplikada. Neka, neka, viskas čia normaliai. Reikia išsivažiuoti normalų kelią, pasižiūrėti, kaip čia mano reikalai eina šiandien. Važiuoju tą pačiu keliu, kur atvažiavau. Oi. Biškai per greit gal. Toks tiltelis įdomus toks. Rusas sakytų, takoj prikolni turbūt. Lietuviškai išvers, nežinau, toks... Ai, sakysim, toks atkreipiantis dėmesį biškai. Aš iš pradžių galvojau, kad jis yra geležinkelio tiltas. O jisai ne geležinkelio, bet jis turbūt labai seniai statytas. Pagal seną anglų technologiją.
net. Aš kažkaip galvoju, kad šitas Sunderlandas yra Newcastle priemis kažkoks ten tipo kaip mikrorajonas. O čia pasirodo Sunderlandas yra miestas jau visas. Aš nežinau, čia turbūt būtų beveik priekaba būtų sulig viršum šito turbūt. Čia kažkoks senas tiltas buvęs. Čia. Lieka nalikas. Salė šviečia nelabai metas. Čia gal visada dega. Jeigu nerviščiui. Nu tai va, toks aš nežinau, toks pramoninis, sakyčiau, šitas miestas labiau. Biškai yra fabrikėlių, sandalių nemažai. Spaus biškai čia. Tai va, kol kas gal važiuojam mes tolyn dabar į kitą išsikrovimą. Iki greito susimatymo. Nespėjau kolektyvas nepykit. Durham. Durham vadinas, taip kažkaip. Blemba taip nuo kalno, kaip... Bet 2 sekundės užfiksuot. Čia katedra, nežinau kas čia. Čia graži vieta. Gaila nelabai matas. Bet vieta tai čia gera. Gal čia matysis šitos pusės. Čia kadrai gražas turi būt. Čia pilis turbūt yra. Gerai, gerai čia atrodo. Kas jau važiuosit, užvažiuokit čia. Durham. Kol kas važiuoja tolyn. Čia nuo kalno gerai turi vaizdas atsidaryti. Per vedrį tai iš tikrai, bet patiko. Jo, žiūri per Google Maps dabar.
Pilis ten yra. Važiuoja tolyn, kol kas.